Sveiki, aš esu Liuka ir šiandien iš naujo su manim pagaminsim ką nors kartu. Šiandien atėjo gerą dieną, pasidarysim steiką. Labai paprasta, labai lengva, labai greita. Bet jeigu yra ekstra virgino aliejo su mumis, bus tobula. Tai pradedam. Mūsų ingredientai yra antrekotas gabaliuką, jautienos, gara, brandinta. Čia yra 80% jūsų rezultato yra steika, kitas 20% yra ekstra virgino aliejo. Šalia dėsim tokią saloto miksas kartu su pomodoruku, drusko ir pipiro. Viskas, einam gaminti. Kai gamina steiką, svarbiausia yra prisiminti, kontaktinė temperatūra turi būti minimum 175. Kodėl? Dėl to, kad mėsos turi cukrus. Ir ten yra cukrų lydimo temperatūra, kitaip nevyksta karamelizavimą. Tada kas būna? Labai kabinasi ir būna nekoks rezultatas. Antras dalykas, reikia turėti termometrą. Dedant termometrą ir pažiūrim, mūsų paviršiai yra 230, kadangi yra labai gera keptuvė, nereikia bijoti, galima jau pradėti gaminti. Antras taisyklė, mėsa turi būti labai gerai išdžiovinta. Dabar, mėsa turi būti kamero temperatūra, kad jinai galėtų išleisti geriausią rezultatą. Dedam man mūsų keptuvę ir skaičiuojam. Turėsim laukti 2 minučių nuo vieną pusę, ir maksimum 3 minučių nuo kitą pusę. Kadangi rei yra labai plona, galima sumažinti, padarom 2 minučių ir 2 minučių. Kai perkat, visą laiką prižiūrėkit, kad būtų minimum 2 cm storio. Tada neklysite niekados. Dabar, kol laukiam mūsų mėsite, pasipjaunam pomodoro dėl mūsų salotą. Salotą, prisiminkit, visą laiką yra geriausia ant paskutinį momentą įdėti ekstra virgino aliejo. Tada esam tikri jo rezultatas. Pasiemam pomodoro, pjaunam per pusę. Dabar, į mūsų indą dedam pomodoriukai ir sauja salotą. Pasiemam mūsų ekstra virgino aliejo klasiko, pamaišom ir dabar lieka tik tai drusko. Dedam druskytę ant viršaus ir pamaišom. Turim paruoštą salotą, laukiam tik tai mėsos. Einam ją apsukinėti. Dabar paslaptis. Pasiruošėm foliją, kad jinai galėtų palisėti. Dėl to, kad prieš valgydama reikia vos lūktelti dar ir turėti kantrybę. Mūsų laiko jau priejo, pasiemam mūsų steiką. Uždarėm. Ir dabar reikia 2 minučių kantrybę iki 5. Bet šiaip niekad nesugebau laukti, tai po 2 minučių pavalgysim. Kantri palaukėm, pasiemam peilį. Mūsų mėsite jau yra paruošta, šalia dedam salotą su mūsų pomodoriukai. Salota neturi kontaktuoti su mėsite, kad negadintų. Ir dabar pagrindinė akcentą. Mūsų ekstra virgino aliejo klasiko. Reikia tiesiai ant viršaus siūlo, kad visas skonis įskleistų. Šito atveju ekstra virgino aliejo veikia kaip didintuva, skonų didintuva. Tai reiškia, mes įdedam ir viso kvapų įsimaišys taip stipriai, kad mes galėtum pasidžiaugti ir valgyti vieno kvapų. Ir ant galo druskytė. Ir pipiro. Su mūsų laida šiandien yra viską. Aš einu pavalgyti savo steiko, pasimatysim kitą kartą su Monini ir Liuka.